Šiandien iš tiesų apie konferenciją dėl Europos ateities kalbame su užsienio reikalų viceministru Arnoldu Pranckevičiumi, beje, esate Jungtinėse Amerikos valstijose ir kalbant apie Europos Sąjungos ateitį, diskutuojam apie Sąjungos užsienio politiką. Tikrai taip. Ir na, Europos ateities konferencija yra ne tik apie Europos Sąjungos vidų, mūsų susitvarkymo viduje, bet ir apie tai, ar Europa bus stipri globalioje, taip sakant, politikoje. Ir čia ypatingai Amerikoje aš pajutau iš įvairių kontaktų tiek ir kongrese, tiek ir vyriausybėje norą matyti Europą stipresnę, norą matyti Europą labiau atsparę ir norą matyti Europą kaip partnerė Amerikai, ypatingai ginant žmogaus teisės ir demokratiją pasaulyje, ypatingai stovint principingai tokių autokratinių režimų kaip Rusija ir Kinija akivaizdoj. Ir kartu visiems labai įdomu, kaip mes tvarkome su įvairiais iššūkiais, nuo migracijos iki klimato kaitos, iki skaitmeninės transformacijos. Iš tiesų, sugrįžtant jau labiau arčiau prie čia šitų prie žmonių, kurie diskutuoja, kurie yra Europos ateities konferencija iš principo ir tam ir yra skirta, ar ne, diskusijos vyksta daugiau kaip pusmetį, teko kalbėti beje su keletu joje dalyvavusių žmonių. Tiesą sakant, jūs pirmas politikas, su kuriuo kalbu vat, jos metu, kai vyksta tokie dalykai. Tai iš tiesų įdomu, kokie jūsų įspūdžiai, kokie piliečių pasiūlymai galbūt paliko didžiausią įspūdį, nes teko iš tikrųjų išgirsti labai įvairių pozicijų, ne tik pasidžiauginčių, bet ir kritiškų. Ką matėt jūs daugiausiai? Tikrai taip, nuomonės yra labai skirtingos ir įvairios ir jos tokios ir turi būti. Tam yra skirta ši konferencija, jinai nėra skirta pasidalinti iš anksto paruoštomis žinutėmis ir nuomonėmis, o būtent surinkti piliečių tikras nuogas mintis apie Europos Sąjungą, apie jos politiką, apie jos ateitį. Tikrai man didžiulė garbė atstovauti Lietuvos vyriausybei šioje konferencijoje, kartu su kolegomis, be jokios abejonės ir iš Seimo. Ir klausytis Strasbūre jau antroje plenarinėje sesijoje, kuri vyko visai neseniai, būtent piliečių platformose, piliečių diskusijose generuotas mintis, kurios buvo mums pristatytos. Tai tikrai man kas buvo įdomu, kad piliečiai turi dažniausiai daug šviežesnį ir įdomesnį požiūrį į dalykus, nei tarkime ministrai ar parlamentarai, kurie nuolatos dirba su ES politika ir kai mums tie klausimai atrodo jau labai nuspėjami ir kartais dėl to mums sunku pamatyti juos iš kitos pusės. O piliečiai ateina tiesiog su labai tokiom spontaniškom idėjom ir jos yra labai įdomios, jos yra labai, manau, naudingos ir aš tikrai tikiuosi, kad gale šio proceso mes sugebėsime kažkaip visas tas idėjas gerai susisteminti ir paversti bendru produktu, ar ne, tą galutinę deklaraciją, galutinių dokumentų, kuriame tai bus atspindėta. Kaip tai bus padaryta, aš neįsivaizduoju, nes tikrai tų idėjų yra labai daug, yra jų labai įvairių, pas procesas yra labai didžiulis, tiek europiniam lygmenyje, su ar ne dabar net 8 darbo grupėmis, aš irgi vienoje iš jų dirbu, apie Europos demokratiją, kitos yra apie klimato kaitą, apie migraciją, apie skaitmenizaciją, pasaulio politiką, kaip visa tai galiausiai taps galutiniu produktu, šiandien vis dar yra paslaptis. Tačiau aš tikiuosi, kad tai nebus vien tik procesas dėl proceso, bet mes turėsime tam tikrą produktą gale šios konferencijos pabaigoje ir kad jis padės valstybėms narėms ir sprendimų priėmėjams padaryti sąjungą šiek tiek labiau efektyvesnę, labiau demokratiškesnę ir labiau suprantamą galbūt piliečiams. Iš tikrųjų, man labai irgi įdomu, kiekis visų minčių, idėjų, klausimų, jisai turi būti labai milžiniškas ir kaip ir jūs sakote, apibendrinti, tikrai sudėtingai įsivaizduoti, kaip aš įsivaizduoju, kad dėl to ir bandoma nuo pat pradžių apibendrinti ir tam tikrus, duoti idėjas, kurios jau kažkiek apgyvendintos, kurios gal sulaukia daugiausia palaikymo ir panašiai, tačiau tai vat, pavyzdžiui, dalyva dabar su paskutiniais sesijos Europos parlamente dalyviais, kurios buvo spalio pabaigoje, ar ne, vat, tas sudaro kai kuriems žmonėm įspūdį, beje, kalbėjau su Lietuvė, kuri atstovauja Prancūziją, net ne Lietuvoje, tai tenai patekusi į konferenciją ir kuri sako, kad laukiama prie aptarimo daugiau tam, kas jau paruošta ir kad tai iš esmės federalistų noras prastumti savo idėjas ir kad konferencijoje tų paruoštų, kurių pakankamai daug. Tuo tarpu lygiai taip pat kiti žmonės sako, kad bandoma klausyti, kad tai yra gyvos diskusijos ir kad tos
tos mintys, na, jie tikisi, kad tikrai pasieks kažkokį tai tą žingsnį sekantį ir kur dar ir patys išgirs, nes dalyvaus ir toliau ir panašiai, bet kiek bandom apskritai klausyti tos kritikos, skeptikų, tų nepatenkintų balsų, vėlgi, aišku, negali labai susikoncentruoti į tai, nes tai vis dėlto proporcingai atrinkti žmonės, ar ne, ir jie turi atstovauti įvairias idėjas, tai lygiai taip pačiai, jeigu ten kiek yra skeptiškai nusiteikusi visuomenėje, tiek turėtų būti ir ten teoriškai. Tai vat kaip sakėsi tas taip. Taip, na, aš tai labai džiaugiuosi, kad būtent plenarinė sesijoje yra ta įvairovė nuomonių, kad yra tikrai nemažai ir euroskeptiškų ar kritiškų nuomonių, kurias mes išklausėme, nes to dažnai pasigendi toj politiniai diskusijai. Ir man atrodo, Europa yra apie diskusiją, apie dialogą, jos pati idėja, jos DNR yra sugebėti visus išklausyti ir rasti tą kompromisą, konsensusą tarp visų valstybių narių, tarp visų institucijų ir tarp piliečių. Tad kada, jeigu ne per šią konferenciją tą padaryti. Ir kartais politinėje diskusijoje svarbiau yra klausytis negu kalbėti. Ir būtent, manau, ši konferencija bandys tą ir padaryti. Štai kitoje sesijoje, kuri bus gruodžio mėnesį, mums buvo pasakyta, kad vyriausybių atstovai ir parlamento atstovai kalbės daug mažiau negu piliečiai. Ir labai gerai, mes iš esmės būsime daugiau klausytojo vaidmenyje, o pagrindinę sceną užims piliečiai, nes jau bus suformuluotos iš esmės išvados ir daugmaž pasistumėta stipriai piliečių platformose, ar ne? Nes jos neseniai tik tai startavo, ten reikia be jokios abejonės laiko žmonėms į tuos klausimus įsigilinti, išdiskutuoti juos, o jau gruodžio mėnesį tikimasi tų pirmųjų rezultatų, išvadų tam tikrų, kurios bus pristatytos plenarinėje sesijoje. Tad bus labai įdomus eksperimentas, pirmą kartą istorijoje Europos Sąjungos, kai iš esmės piliečiai bus ant scenos, o politikai ir sprendėjai sėdės galutinėse eilėse, klausytis ir užsirašinės. Manau, tai bus gana naudinga visiems. Iš tiesų, viceministrė, keletą tokių idėjų, kurios labiausiai įstrigo iš tų pasiūlymų, aš turiu piliečių pasiūlymų. Na, aš pats, kaip minėjau, dirbu Europos demokratijos darbo grupėje, kuri yra apie galimybę padėti Europos Sąjungai būti labiau skaidriai, atskaitingai, keisti Europos, tarkime, rinkimų ar ne procesą, artinti jį prie žmonių, stiprinti Europos politinės partijas. Tai ten turėjome irgi labai daug įdomių diskusijų, ar reikia ar nereikia, pavyzdžiui, tiesioginių Europos komisijos pirmininko rinkimų, ar reikia ar nereikia bendros europinės apygardos, kur mes visi galėtume rinkti parlamentarus į Europos parlamentą visoje Europoje, tarkime, 70 jų galėtų būti renkami tiek Ispanijoje, tiek Portugalijoje, tiek Suomijoje, tiek Lietuvoje. Ir ten buvo labai įdomu pamatyti išsiskirimą, aišku, nuomonių tarp vyriausybių, kurios yra labai skeptiškos tuo požiūriu, ir Europos parlamento, kuris yra be galo entuziastingos tuo klausimu, ir piliečių, kuriems galbūt tai nėra patys svarbiausi klausimai, jie kelia visai kitus klausimus. Ne institucinius, žodžiu, kaip bus organizuojami rinkimai, bet labiau būtent turinio klausimus ir pačios Europos demokratijos klausimus. Žmogaus teisų, teisės viršenybės, ar ne, kovos su dezinformacija, nelygybės klausimus ir panašiai. Tai buvo, aišku, tik tai pirmieji mūsų pasikalbėjimai, nes tai buvo pirmosios grupių susitikimo, taip sakyti, galimybės. Tačiau aš jau matau, kaip įneša piliečiai tokio sveiko realizmo į tas institucinės diskusijas, kai kartais tai, kas mums yra svarbu Briuselyje ar sostinėse, nebūtinai yra svarbu piliečiams. Ir mes užmirštam tuos pagrindinius klausimus, na, kurie piliečiams yra daug svarbesni, negu galių pasistumdymai tarp skirtingų institucijų. Nebejotinai, visiškai tas pats, ar ne, kas priims tos sprendimus, svarbu, kad jie būtų geri. Beje, dar vienas dalykas, ką teko girdėti iš ko gero visų, su kuriais kalbėjau, visi sako, kad kodėl to nedaroma, pavyzdžiui, Lietuvoje. Ta prasme, kad tuo kitu, tas pats formatas, tiesiog siauresniam rate, kas yra žymiai labiau galima išgirsti, pritaikyti, ir tai yra žymiai paprasčiau suorganizuoti, negu visoje Europos Sąjungoje, ar ne? Ar yra tokių minčių? Vilija, puikus klausimas ir puikiai idėja, ir mes iš tikrųjų užsienio ministerijų ką tik pradėjome būtent organizuoti nacionalinį piliečių panelį. Iš tikrųjų, tikrai
ėmėmės šio darbo, nes manome, kad tikrai būtų labai naudinga Lietuvos kontekste tą padaryti. Nes šiuo metu, aišku, vyksta daug regioninių diskusijų, kurias organizuoja skirtingi partneriai ir Europos komisija, ir Europos parlamentas, ir Rytų Europos studijų centras, tas PMI, mes patys, skirtingose miestuose, tačiau tai yra daugiau na, pavieniai, galbūt ar ne, renginiai, kurie skirti vietos bendruomenės įgalinti, paskatinti, diskutuoti skirtingomis Europos temomis, ar tai būtų klimatas, ar tai būtų migracija, ar tai būtų skaitmenizacija. Tačiau norėtųsi iš tikrųjų Lietuvoje turėti tą, na, būtent atsitiktinai atrinktų piliečių agorą, nacionalinę agorą, kurioje galėtume išgrininti Lietuvai nacionaliniu mastu svarbias piliečių idėjas. Iš tiesų, tikrai sveikintina iniciatyva ir būtų labai įdomu pasižiūrėti, kaip tai atrodo. Ačiū Jums šiandien už pokalbį. Ačiū Vilija ir tikrai norėčiau pasinaudoti ir galimybę paskatinti visus Lietuvos žmonės aktyviai dalyvauti Europos konferencijoje ir savo idėjomis, savo vietos renginiais ir būtinai registruoti juos visus skaitmeninėje platformoje, kuri yra skirta visai Europos Sąjungai ir kurioje aš tikiuosi, kad Lietuva atrodys aktyvi, dinamiška. Ir valstybė, kuriai tikrai rūpi, kokia bus Europos Sąjunga ateityje. futureeu.europa.eu. Toks adresas berods. Tikrai rasite Google. Ačiū labai.